Gerą sekmadienio vakarą Lietuvą ir būk pasveikinta prisijungusi prie dar vienų BetSafe LKL pirmenybių rungtynių. Čia transliacija iš Žemaitijos sostinės, iš Telšių. Melikas pašokdino Kajų Prunkę ir iš artimesnės distancijos. Ir vėl Inglišas rezga ataką, geras jo perdimas Giedriui Staniuliui. Ir šis išpokė. Du kartus. Orelikas iš toli, Gedimino Oreliko. Štai Virginijus Šeškus gali sakyti, kad galbūt ir neturi daug variantų dėl Sirginio Solelio. Čia Eidži Inglišas, gražus metimas iš pokrepšį, bet vien. Nusiveda Gamulį Inglišas ir Prunkė dar spėja atlikti papildomą perdavimą. Visiškai laisvas. Inglišas užbaigia pirmąjį kelinuką taikliu. Strinkė Zanavičius turi improvizuoti 2 sekundės. Prarastas kamuolys ir dar vienas Utenos komandos šansas bėgti į greitą puolimą. Beliauskas atakuoja varžovą visiškai kiaurai. Kubės buvo kiek išlipę. Dabar dviejų bailių sėkmingų atakų jiems surengti nepavyksta. Žygimantas Kučas gražina plus 10. Staniulis kyla statyti užtvaras Šarūnui Valuntai. Valuta turi erdvės ties tritaškių ir meta taiklį. Ir čia Vytautas būdas. Negalvoju, tai turbūt kažkokių senesnių laikų. Mažai retro apranga. O čia yra man Urtis. Geras Oreliko perdavimas ir Grynas Medeikų užbėgimui. Čia Dominikas Grynas turi prie savęs mažesnį Eidži Inglišą. Kur pagalba į silpnosios pusės Eidži Inglišas būtent. Visiškai laisvas Laurynas Beliauskas. Prameta, tačiau Dominikas Grynas pirmas po krepšiu atkovoja kamuolį. Šitie žaidėjai gali taip blogai atrodyti. Čia Eidži Inglišo puikus gynybinis epizodas. Ir krenta kamuolio kalnas Inglišas, kamuolys suranda Šarūną, kas tikrai visi džiaugiamės kartu. Čia vėl tokia pati ataka, Inglišas pasuoja tik Harrisui, Harrisas vėl žaidė vienas prieš vieną. Pirmieji. Milleris, Beliauskas, Lukošiūnas, Kučas ir Beniušis. Būtiniškai dvengite ir Milleris prieš tai pataikęs iš vidutinį 1-0 zoną. Beliauskas laisvas, bet nepavyks, ne pasižymė tolimų metimų, Sederevičius. Skirtis jau yra nerezultatyviausias. O šiame sezone geras didžgalvio perdavimas Šarūnui Beniušiui. Vaisiniai neteko matyti nieko panašaus. Ojojojojojojojoj. Rinkimų rezultatų vis tiek nesulauks taip greitai tai dar. Na taip, ir dar. Dabala dar Šiauliai prieš Kadainius iki rungtynių rezultatų. Pocevičių metant iš toli ir jie labai nusiminė, kad pataikyti nepavyko. Didžgalvio perdavimas per nugarą Arnaldo Toro. Virginijus Šeškus mažiai kaip panašu, kad neberengė savo paskutinės atakos. 46-91.